Gegužės 16 dienos antradienio laidoje pradėti automobilių stovėjimo aikštelės prie ligoninės įrengimo darbai. Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos specialistai primena, kad vartotojams suteikiama išsami informacija apie maisto produktų sudėtyje esančias ir alergiją sukeliančias ar netoleruotinas medžiagas. Mykolos Daukšos viešojoje bibliotekoje viešėjo leidyklos Svajonių knygos atstovės. Kėdainiečiai buvo pakviesti pakeliauti ryto miesto gatvėmis. Geri orai skatina skubėti tvarkyti kelius ir gatves. Šiais metais šiems darbams mūsų rajone skirta 2 milijonai 501 tūkstantis eurų. Vėl naujas sezonas, nauji darbai, kėdainiečiai kaip visą laiką reiklus yra, kad gatvės būtų tvarkomos, ne tik kad tvarkomos, bet kad ir naujai remontuojamos, restauruojamos. Taigi prasideda pats darbymetis. Tai pirmiausia, galbūt aš noriu pasidžiaugti tuo, kad šiemet beveik mėnesio anksčiau mieste pradėjom tuos smulkiuosius gatvių remonto darbus. Tai yra tos duobių užtaisimus, jeigu pernai kažkur tai prasidėjo darbai gegužės mėnesį, tai šiemet balandžio mėnesį jau sutvarkytos gatvės, tai yra Liepolėjos gatvė, Budrio gatvė, yra Dotnovos gatvė, dar 6-7 gatvės, taigi tikrai jau smagu, kad jau anksčiau šitie darbai vyksta, o ne taip, kad, žinot, pradėdavom Liepos mėnesį, baigdavom rugpjūtį ir atėdavo žiemą. Tai čia galim pasidžiaugti. Medikus ir pacientus labiausiai džiugina automobilių stovėjimo aikštelės prie Kėdainių ligoninės pradėti įrengimo darbai. Tai turbūt visiems kėdainiečiam, kuriem tenka būti ligoninėje, pirminiam sveikatos priežiūros centre, tai atsibodo tos parkavimo problemos jau 15 metais aš buvau pasakęs, kad tikrai spręsim šitą klausimą, bet dėja, procedūros tokios yra, kad labai greitai to padaryti negalima, plus, kad mes tikėjomės iš europinių pinigų tą projektą vykdyti, dėja, ministerija pasakė, kad tai yra neleidžiama, taigi teko ieškoti mūsų pačių biudžeto pinigėlių ir vat, kaip tik šiemet pavasarį pradedam, aš tikiuosi, kad sėkmingai per šiuos metus ir bus užbaigta beveik pagrindiniai darbai, 18 metais baigsim tuos pačius paskutinius darbelius. Taigi tikrai turėtų čia susitvarkyti aplinka, tada bus galima skirti pinigų ir pačios gatvės tada sutvarkymui, nebus tų kamščių, kurie šiai dienai yra, didelė aikštelė. Tai yra smagu. Vyksta šitos gatvės, nuo Jono Basanavičiaus gatvės iki geležinkelio pervažos, bei turėtų būti pradėti Kanapinsko gatvės remonto darbai. Tikrai kompleksiniai darbai, ne tik, kad ten tik tai, sakysim, šaligatvės tvarkyta ir apšvietimas, tai ir pati gatvė, bordiūrai, tai tie darbai toliau tęsiasi ir šiemet tikrai jie turėtų būti užbaigti. Turbūt tokius iš svarbesnių objektų, tai Kanapinsko gatvė. Kanapinsko gatvė, ypač ta garsioji sankryža mūsų turbūt vairuotojai visi tą rebusą kiekvieną rytą, kurie važiuoja, sprendžia, kuris ten pirmesnis ir kas turi ką praleist, tai yra reiškia numatyti. Dėja, šiandien sužinojau jau liūdną žinę, kad paskelbus konkurso laimėtojus, vienas iš nelaimėjusiųjų reiškia rangovų, parašė pretenziją ir yra tikimybė, kad gali kreiptis į teismą. Dėja, tos netobulos vėl pirkimo ir konkurso organizavimo procedūros jos kartais nuvaro į neviltį. Taigi, jeigu ten prasidės teisiniai ginčiai, jie kartais susitęsia ir metus laiko. Pinigai yra, projektas yra. Dėja, kaip kurie verslininkai truputį nesąžiningai elgdamiesi, jie vos ne kaip piktybiškai trukdo tokių svarbių, sakysim, miesto ar savivaldybių, reiškia, objektų projektų vykdymui. Bus pasirūpinta ir pėsčiųjų saugumo, tvarkomi šaligatviai. Šaligatviai, kaip kam atrodo, kad iš politikų mūsų, kad per daug skiriama dėmesio šaligatviam, aš galvoju, kad tikrai ne, ir kėdainiečiai tikrai, su kuriais kalbosi, džiaugiasi, kad Basanavičiaus gatvė labai intensyviai pernai buvo tvarkyta, tai šiemet galiu pasakyti, kad bus sutvarkyta pilnai šaligatviai visoji Basanavičiaus gatvės visose atkarpose, dar liko viena dalis prie to vadinamo buvusio Lukoil kolonėlės ir antra dalis nuo Liepolėjos iki Nevėžio tilto, nes už Nevėžio tilto tai tie šaligatviai yra ne mūsų, tai kelių direkcijos, bet jie irgi yra pasižadėję, kad savo lėšomis aną atkarpą sutvarkys, taigi mes Basanavičiaus gatvę nuo pat Vilainių sankryžos iki čia dabar Respublikos gatvės turėsim sutvarkytų šaligatvius, tvarkingus ir aš galvoju, kad žmonėms tikrai gyventojams bus patogu ir dviračiais važinėti ir vaikščiot pėsčiomis. Didžioji rinka, taip, vyksta darbai, planuose yra šiemet didžiosios rinkos aikštė užbaigt, viskas vėl nuo rangovų priklauso, pinigai yra skirti, oras aišku trukdė, tikiuosi, kad dabar turėtų darbai artimiausių metų pajudėti. Rangovai garantavo, kad iki miesto šventės ta
ta, ta tie darbai bus atlikti, tikėkimės, kad jie savo žodžio laikysis. Nuokalnės gatvė, kurie važinėja į Babienų kolektyvinius sodus, ten žino, kokia jinai yra prasta, tai, taigi irgi numatytas tos darbus tvarkyti, tą gatvę tvarkyti, kad tai būtų ir autobusai, kurie važiuoja mūsų ketbus, žmonės su savo individualiais automobiliais galėtų patogiai nuvykti, ypač vasaros metu, į savo kolektyvinius sodus. Lipliūnų kaimas seniai skundėsi dėl gatvės tvarkymo, pernai pirmą dalį sutvarkymą, šiemet tikimės antrą dalį sutvarkyti, taigi vėl galvoju, kad tai, kas buvo sakyta, kad per 25 nepriklausomybės metus yra kaimų, kur niekas nedaryta, tai Lipliūnai buvo vieni iš tokių, taigi ten, sakysim, irgi tie darbai bus padaryti. Taigi viso yra skiriama miestui apie 2,5 milijono eurų šiemet, tikiuosi, kad nebus kažkokių didelių trukdžių ir mes tuos savo planus įgyvendinsim. Taip pat, aišku, ir neužmirštam mes ir kaimiškųjų, reiškia seniūnijų, daugelį seniūnijų bus irgi asfaltuojami keliai, bus gatvės tiksliau, bus atnaujinamas asfalto dangos, tai taip pat galim pasakyti ir Mėgenose, ir Dotnuvoj, ir Paulony, ir Okainiuose bus tvarkomos gatvės, taigi ten tikrai irgi nemaži darbai bus atliekami ir tikimės, kad ir kaimo žmonės pajus tą rūpestį. Kėdainių valstybinės maisto veterinarijos tarnybos specialistai informuoja, kad nuo 2014 m. gruodžio 13 dienos įsigaliojęs reglamentas dėl informacijos apie maisto tiekimą vartotojams mūsų šalyje jau sistemingai vykdomas. Ir visose maisto produktų pakuotėse yra aiškiai paženklintos alergiją sukeliančios ar netoleruotinos medžiagos. Maiste alergenai yra išryškinti ženklinimo etiketėse kitu šriftu arba kita spalva, dažniausiai juoda. Jeigu sudedamųjų dalių sąrašo nėra, alergiją ir netoleravimą sukeliančias medžiagas būtina nurodyti ant pakuotės ar prie jos pritvirtintoje etiketėje, naudojant formuluotę sudėtyje yra. Jeigu produktas yra nefasuotas, tai informacija apie tokias medžiagas, esančias maisto produktų sudėtyje, yra pateikiamos kainų etiketėje. Ir todėl vartotojas visais atvejais gali gauti informaciją ir skaitydama ženklinimo etiketę, pilnai gali pasirinkti produktą. Teisės aktas išskiria 14 grupių alergiją ar netoleravimą sukeliančių medžiagų ir juose esančiuose produktuose. Tai glitimo turintys javai, tai kviečių, rugių, miežių, avižų, spelta, kamutas arba jų sukryžmintos atmainos ir jų produktai. Vėžiagyviai ir jų produktai, kiaušiniai ir jų produktai, žuvys ir jų produktai, žemės riešutai ir jų produktai, sojų pupelės, pienas ir jo produktai, riešutai, tai yra migdolai, lazdynų riešutai, anakardžių riešutai, salierai ir jų produktai, garstyčios ir jų produktai, sezamo sėklos ir jų produktai, sieros dioksidas ir sulfitai, lubinai ir jų produktai, moliuskai ir jų produktai. Tai medžiagos, kurios įteisintos ir šių sudedamųjų dalių esančiuose produktuose turi būti išryškinta. Viešojo maitinimo įmonės, kavinės, restoranai, taip pat patiekaluose esančiuose alergenų taip pat turi pateikti vartotojų informaciją. Todėl pateikiama informacija yra raštu. Dažnai pasirenka prie meniu pateikdami informaciją arba atskirai iš baro ant baro arba kitoje gerai matomoje vietoje pateikia užrašą, prašome dėl alergenų kreiptis į personalą arba į barmeną. Maisto produktų inspektorė Adelė Maziliauskienė pažymėjo, jog dažniausiai alergija vienam ar kitam maisto produktui yra nustatoma jau vaikystėje. Tad derinant racioną reikia tik atsižvelgti į rizikos faktorius ir informaciją produktų etiketėse.
Alergiški pirkėjai turėtų sunerimti etiketėse pastebėję raidės E220, E221, E222, E223 ir taip toliau. Tai sulfitai. Nedideli šių elementų kiekiai yra natūraliose daržovėse, žirniuose, vynogėse ir kitose, ir jie yra nepavojingi. Tačiau maisto pramonėje jie naudojami ir produktų skoninių savybių pagerinimui. Tad nors praėjusiais metais tikrinimų metu pažeidimų neužfiksuota, žmonės besirūpinantys savo sveikata turėtų pastebėti ir šiuos alergenus. Kai kurie maisto produktų gamyboje naudojami sulfitai ir jų kiekiai būna gerokai didesni ir sulfitams jautriems žmonėms gali sukelti sveikatos sutrikimus. Tai yra nosies užgulimą, slogą, virškinimo trakto sutrikimus, odos niežėjimą ar net šoką. Sulfitus leidžiama naudoti kaip maisto priedus džiovintose vaisiuose, alaus, vyno, sidro, midaus gamyboje, nes jie slopina bakterijų augimą, apsaugo produktą nuo parudavimo. Norėčiau trumpai atkreipti dėmesį ir apie alergiją pienui ir laktozės netoleravimą, nes tai ir nėra tas pats. Lietuvoje apie 1/3 gyventojų turi pieno, cukrų, laktozę skaidančio fermento trūkumą. Todėl jiems suvartojus pieno produktų ar kitų maisto produktų, kurių sudėti yra pieno produktų, tiksliau laktozės, gali pasireikšti nepageidaujami simptomai. Ne visose pieno produktuose yra vienodas laktozės kiekis. Todėl žmonėms netoleruojantiems laktozės svarbu žinoti, kad daug laktozės yra šviežiame piene, pieno milteliuose, leduose, lydytame sūryje. Tokie žmonės geriau toleruoja rūgščius pieno produktus, nesaldžią varškę, nesaldytą sūrį, kefyrą, rūgpienį, grietinę, jogurtą. Šiandieną galima pasirinkti produktus, paprastai pažymėdami gamintojai produktas be laktozės, jau tiesiog prie pavadinimo. Ryto progimnazijos bendruomenė, pakvietusi žiūrovus į meno šventę, kvietė pakeliauti Ryto miesto gatvėmis. Na, Ryto miestas tai yra toks, kokio nėra pasaulyje. Jis yra vienintelis, unikalus, nepakartojamas. Mes keliausime Ryto miesto gatvėmis. Mes būsime ir debesų aikštėje, mes būsime ir Saulės zuikučių skersgatvėje, skambančiame skersgatvėje. Štai dabar mes esame Auksarankių skersgatvėje. Vaikai ir šoks, ir dainuos, ir vaidins. Talkina iš tiesų visas mūsų kolektyvas, nes yra svarbu ne tik tai išmokyti dainuoti, išmokyti šokti, bet ir labai reikia daug pagalbos, kad būtų sukurtas toks renginys. Jau nebe pirmi metai jūs iškeliaujate iš mokyklos į kultūros centrą. Kodėl? Na, tiesiog mes netilpam, nes scenoje šiais metais bus virš 250 vaikų, o pamatyti vaikus nori ir mamos, ir tėčiai, ir močiutės, ir seneliai. Taigi tenka mums keliauti į kultūros centrą. Ryto mieste nuostabios gatvės ir skverai, mažųjų greitkelis, Saulės zuikučių aikštė, Kalbų alėja ir Vaikystės gatvė, bei prisiminimų skveras. Jaunieji gidai vos spėjo visus svarbiausius miesto gyventojus pristatyti. Iš tikrųjų, mūsų Ryto mieste yra be galo daug įvairiausių gatvių, kurias rinko patys vaikai. Ir pačios klasės iš tikrųjų rašė ant kiekvieno papiriuko, kokia tai galėtų būti gatvė, paskui patys nubalsavom. Tai jūs tiesiog pamatysit mūsų meninius gebėjimus ne tik, ką mes galim dabar scenai parodyti, bet kaip mes galim jas ir pavadinti. Kuo ypatinga jūsų mokykla? Man asmeniškai tai pati geriausia, pati šilčiausia, pati smagiausia, bet manau, kad jie ypatinga ne tik savo turiniu, savo vaikais, bet ypatinga labai ir mokytojais, nes čia dirba be galo dideli profesionalai. Ryto progimnazijos direktorius Albinas Tankevičius sakė, kad šios meno šventės subūrė bendruomenę. Visi draugė ir mokytojai, ir tėveliai, ir mokiniai kūrė šventę sau ir žiūrovui. Kiekvieną pavasarį šita šventė suburia šimtus mūsų bendruomenės narių ir šiandieną scenoje pasirodys apie 250 mokinių ir jų tėvai pasirodys ir beje šitoje salėje eksponuojama 160 mūsų vaikų kūrybinių darbų. Manau, kad ši puikiai tradicija ir yra skirta tam, kad pabūti kartu ir pasidžiaugti bendrais pasiekimais. Šita šventė yra skirta pirmiausiai parodyti mūsų mokinių meniniam pasiekimam.
Mūsų mokykla garsi greičiausiai yra ir tuo, kad visose pradinėse klasėse dirbama pagal kryptingo meninio ugdymo programas. Tai ir teatras, ir šokis, ir muzika, ir technologijos. Ir būtent tai vaikus daro kūrybingais ir skatina juos tobulėti. Tai labai svarbu gyvenime. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje viešėjusios leidyklos Svajonių knygos atstovės pristatė naujus leidinius, pasakojo meilės romano susikūrimo istoriją ir šių knygų biblioterapiją. Kaip Svajonių knygos yra ganėtinai populiarios, jos yra, sakykime, ne pačios populiariausios, bet antros galėtų būti vertinamas pagal populiarumą perkant, pagal srautus pirkimo. Pirmauja galbūt knygos, kurios yra ekranizuotos, bet antros pagal populiarumą yra meilės žanras, meilės romanų literatūra. Kokių ieško daugiausia? Ar vis dėlto tai užsienio rašytojų, o galbūt ir mūsų lietuvių yra? Neatsisako skaityti ir lietuvių autorių knygas, bet mes leidžiame daugiausia verstinę literatūrą. Šiuo metu ypatingai yra populiarus istorinis kostiuminis meilės romanas, kuriame yra gražus jausmai, dramos tam tikros. Galbūt šiek tiek nešiuolaikiški santykiai, ko pasilgsta moteris, tokių galantiškų vyrų, tikros meilės, neatsitiktinio ryšio. Mes sutinkame tarp savo skaitytojų ir stipriai išsilavinusių moterį, jeigu galima taip vertinti, kurios ateina, kaip sako, permušti tarp rimtos literatūros ir paskaito meilės romanus. Įvairaus amžiaus, įvairaus išsilavinimo. Yra labai daug tikslio išsilavinimo moterų, tarkim, finansiščių, kuriuoms greičiausiai tas skaičių darbas ar nuobodus darbas romantikos nei kiek nesutikė, tai tada jos ieško romantikos literatūroje. Net mėgstantiems tik rimtą literatūrą, kartais smagu paimti rankas meilės romaną, vakarais ar per atostogas. Nes mes per dieną skubame, lekiame, bėgame, ir taip gerą vakare pasinerti į kieno nors istoriją. Turime tikrai daug skaitančių moterų, kurios myli meilės romanus ir juose ieško ne tik progos skaityti, tačiau ir progos atsipalaiduoti ir šiek tiek atitrūkti nuo realybės. Ir būtent tą gali padėti padaryti meilės romanus, kuris tampa tam tikra terapijos forma ir atitrūkimu nuo realybės. Ar meilės romanus dažniausiai tik moteris skaito vis dėlto? Na, mūsų auditorija rodo, jog tai yra dažniausiai moteris. Tačiau taip kategoriškai tvirtinti tikrai negalime, nes na, tikrai yra ir vyrų, kurie skaito. Tačiau na, meilės romanus dažniausiai rašo moteris ir dažniausiai rašo būtent moterims. Tačiau kartais ir yra vyrų, kurie su moteriškais pseudonimais ir taip pat yra rašančių ir skaitančių vyrų. Meilės romanas iš tiesų turi daug stereotipinių stereotipų, jog tai nėra gerai, jog tai yra banali literatūra. Tačiau verta paklausti savęs, ar tikrai, kadangi na pardavimų statistikos ir skaitimo tyrimai rodo, jog yra tikrai kitaip, jog yra skaitančių moterų, kurios ieško būdo atsipalaiduoti, ieško būdo atitrūkti, ieško būdo realizuoti save ir na, galbūt įprasminti tam tikras vertybės. Dėl to, kad tai yra galimybė pasinerti gražų pasaulį. Taip pat meilės romanai pasižymi tuo, jog na, jie visuomet turi laimingą pabaigą, o tą laimingą pabaigą vilioja kiekvieną moterį, nes dar skaitydamas vaikystės pasakas, matydavome, jog visuomet ateina princai ant balto žirgo. Ir na, iš tiesų, galiausiai jie suteikia galimybę suprasti, jog kiekviena mūsų yra tokia pati ir kiekviena mūsų gali įsijausti tą meilės romaną ir na, pabūti herojai ir pagyventi pasakai. Antradienio laikraštėje Kėdainių mugė skaitykite apie tai, kad jau prasidėjo automobilių stovėjimo aikštelės prie ligoninės įrengimo darbai. Nors atvykstančių laukia tik laikini nepatogumai, jau dabar vykdantis darbus darbuotojai susiduria su tam tikrais keblumais. Taip pat šiame numeryje rasite fotoreportažą iš Kėdainių arenoje vykusio šeimų dienos šventės. Šeimų diena buvo švesta ir didžiausioje Kėdainių rajono įmonėje Lifosa. Kiek rekordiškai daug mažųjų susirinko į šią šventę, bei kas jiems paliko didžiausią įspūdį, perskaitysite straipsnyje. Šiame numeryje taip pat informuojame apie naują ir intriguojančią vienos šeimos kūrėjų parodą, kuri atidaryta Janinos Munkutės Marks muziejuje galerijoje. Šiame numeryje taip pat kviečiame susipažinti su vaikiškų drabužių kūrėja Giedrė Nagreckienė,
Moters noras pasiūti kažką įdomaus savo dvinukams ilgainiui virto jos puikiai besivystančių verslų. Šios, bei dar daugiau kitų naujienų, rasite naujausiame Kėdainių mugės numeryje. Kai nori laimėti, jis nepakeičiamas. Kai ieškai informacijos, jis visada šalia. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum internetas. Pagarba tautiniam kostiumui. Kėdainių kultūros centro veiklos 70-mečiui skirtų renginių ciklo baigiamasis renginys skirtas tautinio kostiumo metams. Gegužės 27 dieną Kėdainiuose tradicinio ir modernaus folkloro festivalis į Vidurio Lietuvą susiėję. Val. Knipavos rinkoje 5 Lietuvos regionų tautinių kostiumų pristatymas. 16 val. Kėdainių rajono savivaldybės Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos kiemelyje Lietuvos regionų folkloro kolektyvų koncertas. Йори, йори, да машори, пау, пау, да мувила телу цапу, лапу, лап, теви, йори, я героя. Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos kiemelyje Truskavos krašto razavų miltų virtinių ragautuvės vakaronė su ekspresyvaus folkloro grupe Žalvarinis iš Vilniaus. Tradicinio ir modernaus folkloro festivalis į Vidurio Lietuvą susiėję gegužės 27 dieną Kėdainiuose. Susitikime! Gegužės 18 dieną 10 val. Kėdainių kultūros centre Panevėžio teatras Menas pristato spektaklį Mažylis ir Karsonas, kuris gyvena ant stogo. Bilieto kaina 3 eurai, kasos telefonas 834752978. Gegužės 20 dieną nuo 18 iki 22 valandos Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje Tarptautinė Europos muziejų naktis tradicijų ir inovacijų jungtys. Renginys nemokamas. Gegužės 20 Europos muziejų naktis. Kėdainių krašto muziejus daugiakultūris centras kviečia į senosios rinkos aikštę šeštadienį 22 val. Pasiklausyti svingo karalienių. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje gegužės 20 dieną šeštadienį 17 val. Režisieriaus aktoriaus Paul Stewart Atmerė mono spektaklis Skilės dangus. Po spektaklio pokalbiai apie teatrą. Renginys nemokamas. Gegužės 20 dieną gatvės muzikos diena. Susitinkame Kėdainių senamiestyje. Nuo 12 valandos Kėdainiuose didžiojoje gatvėje. Registruotis galima adresu www.gmd.lt. Daugiau informacijos telefonu 8612-653-21. Trečiasis gegužės sekmadienis partizanų pagerbimo kariuomenės ir visuomenės vienybės diena. Gegužės 21 dieną sekmadienį Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų orkestro sveikinimas 10 val. Prie Kėdainių rajono savivaldybės. 11 val. Didžiojo gatvėje prie uždarosios akcinės bendrovės linija transport. 11:30 Didžiosios rinkos aikštėje. 12 val. Kėdainių Švento Jurgio bažnyčioje padėko šventos mišios už Lietuvos partizanus ir laisvės gynėjus. Krakių kultūros centro folkloro ansamblio Žiedupė koncertas. Po mišių prie paminklo rezistentams Kėdainių miesto Skongalio gatvėje minutė tylos žuvusiesiems už tėvynės laisvę atminti gėlių padėjimas. Gegužės 28 dieną 15 val. Kėdainių miesto parke Daumantų muzikantų 10-mečio jubiliejinis koncertas. Svečiai Jonis, Kėdainių senamiesčio choras, vedėjos dzūkės, žodžio kišenėje neieškančios aktorės Vitalija Mockevičiūtė ir Neringa Varnelytė.
Šventės mecenatas Daumantų. Renginys nemokamas. Gegužės 21 dieną 12 val. Šventose mišiose melsimės už parapiją, jaunimo ir šeimos centrų darbuotojus, gyvojų rožinio kalbėtojus, Šiluvos Dievo motinos draugiją, moteris adoruotojas, Caritas organizacija ir žvakučių aukotojų intencijomis.